Vėgiojimas parke. Sraigės ant tako, kai kurias sutraiškia mašinos ir dviračiai. Vis negaliu prabėgti ramiai, atplėšiu jas nuo asfalto, nustumiu kitą kryptimi, kišuosi į karmos reikalus. Iš tikrųjų bijau juk, kad nepralenktų manęs. Šilkinė mamos suknelė, ruda su baltais žirniukais, į kurią įsikniaudau dar nepradėjus gyventi. Žirniukus skaičiavau, bet nepabaigiu, tarsi ievų žiedlapiai žemėje jie. Ir atrodo, kad patyriau visus jausmus, nebetroštų plojimų nei medaljono su garbana, ryterių meilės, atskirties nuo visų auksinio kalbančios papūgos narvelio, kuriame galėčiau čiulbėti, glostimo ir prieš plauką, batų achilų kalnais. Užuot žirninkų suskaičiavus raidės savo dėliojų lietai senoviniam telefone ir tai padeda užmušti prasmybę. Nebetroštų patirti daugybės dalykų, kurių taip ilgėjus. Jūros man nebereikia, šalių svetimų. Namų, muzikos kaži kokios jos iš viso gali nebūti. Nebetraukštų išmokti kalbų, susipažinti su įdomiais žmonėmis, gyventi prašmatno heteros arba kilno esketės gyvenimą. Man nebereikia vaikų, vis tolstų nuo jų ir artėjų lingvai šios interneto vienatvės. Nebeperku knygų, apie kurias taip svajojau, gardumynų, kurių neįpirkdavau. Kraujas iš nosės nebeteka niekad nuo fleitų putimo. Visos didžiosios aistros jau pragyventos ir nieko didingo pasaulyje jau nebebus. Žinoti arba suprasti irgi atrodo gvišimas į sino savybę. Nebetrokštų mylėti Dievą visą širdimi, neabejoju jo buvimu, nesilaikau jo įsakymu, nesiekiu naujų žvaigždučių savo mylinės antpečiuose, nelaukiu, kad drąsiai atjotų pavasaris, šokdama į upę nuo tilto, kurį nuolas sapnuoju dėl simbolinės savo genties, nerimą į vaisius vandenis, grįžimo į iščias ir krikšto kartojimo. Trokštų tik jausti. Esu gyva ir vanduo mano sielą plieja. Ačiū.